Ir visiems labukas, su jumis Deimantė Dogė. Ir šiandieną mes atidarinėsime lipdukus. Mano video ilgai neišėjinėjo apie lipdukus ir visą kitą, nes buvau vasaros atostogos, aš filmau, dabar mokslai prasidėjo tai. Karoči, šiandien aš atidarinėjau lipdukus ir kartu su manimi mano brolis. Pasisveikinu. Labas. Jo, atidarinėsim vėl tuos senuosius lipdukus. Taigi, galim ir pradėti. Tai va, mes jau kaip ir pradedam, aš pasiėmiau emaudžius, kačiukus, dydžaisliukus ir skaniukus. O mano brolis pasiėmė miauksius patį paskutinį lipduką. Amsiukus ir saldainiukus. Štai, tokia. Ne. Mums labai gerai dabar filmat, nes saulė, tai nustabu. Taigi, aš dabar pirmą atidarysiu mūsų pačią pirmąją ir pačią seniausią kolekciją. Tai emoji kačiukai. O Jėzau. Ir čia... Meilės kačiukas. Jis čia nais trupučiukas su akim susidėsi, bet nieko. Gerai, dabar tik surasti mums reikia. Va, čia jau yra du tie kačiukai ir dabar bus trečias. Štai aš jau ir priklijau šį lipduką. Ir dabar atidarinės mano brolis ir tai bus... Amsiukas. Amsiukai, jo. Na, imk. Čia kadro atidaryk. Svergiai. Nu, koks šuniuks to pateko. Nu, tiesiog plėšk tą pakelę. Ir mums pat... Matau, matau. Mums pateko štai toks šuniukas. Aviganis liktais. Ir mes tuo jį priklijuosim į ją kolekciją. Amsiko kolekcija pas mumis... Kol kas liktais pati didžiausia, čia tik du šuniukai. Tai tuoj mes jį čia priklyvosim. Ir dar plus čia pirmas numeriukas. Štai mes jį čia priklyvo. Ir dabar aš atidarinėsiu skaniukus. Nu kaip visada aš kiauliškai kažkaip netiesiai atidaru pakelius. Išskrida. Čia pas mumis tortukas, torto gabaliukas. Ir jis keliauja pas skaniukus. Va čia ją vietą. Va čia lygiai. Tai mes jį priklijuosim. Štai aš jį čia jau priklijau. Mums, kad pilna kolekcija būtų, liko tik trys. Dabar atidaro mano brolis. Saldainiukos. Štai, imk atidaryk. Iš kolekcijos surasiu jau. Atsargiai, tik ne taip kaip aš. Jau čia žinau, kas tau pateka. Nebraska. A kas? O... Saldainiai. Ir pateko braškinės saldainės. Va, kaip ir sakiau, čia nais reikės klijuot. Tuo mes priklijuosim. Štai mes jį jau čia priklijavom. Aišku, saldainiukai nelabai atrodo, bet saidėjot. Gerai, dabar aš atidaru dydžaisliukus mūsų pačią naujausią. Pačią naujausią kolekciją. Aš dabar atidaru. Vėl kiauliškai. Mano gyvenimas. Aš irgi žinau. Zilapa. Čia safari. Va tokia, tokia mažytė žirafytė. Fokusuokis. Ką padarysiu, nesifokusuok. Ir jos vieta pas mumis čia. Va čia. Mes jį čia perkliuosim ir bus tokia mažytė žirafytė safari. Štai... Mes ir priklijavom šitą mažytą žirafytę. Ir dabar fantazijai bus draugė. Nusi vienintelė čia nais.
tai joms dviem dar laukti daug draugų. Dabar mano brolis atidarys paskutinį miauksio pakelį. Štai, jiems. Bufus, turbūt. Atsargiai. Negalim paršiškai elgtis. Vai. Ir štai mano broliui pateko. Paaiškiai tokia katytė. Mama. Tokia mėlutė. Ir mes dabar ją kliuosim į paskutinę vietą. Dėl jo skirtą. Ja. Štai ir priklijom paskutinį staliduką. Ir šita kolekcija baigta. Vis trys kačiukai. Šita kolekcija buvo pati mažiausia. Taip. Taigi ir baigiam su šitą video. Jo, baigiam visą šitą video. Taigi, laikinkit, pasirašinėkit. Galite ateiti mano brolio kanalą, pandukse. Aš kažkur čia paliksiu. A, nepadariau. Taigi, visiems ate. Sėkmės.